Labas bičiuliai, šiandien mes gaminsime didžiąją kinų sieną. Šią senelę, kuri bus šitoje vietoje. Taip ją pavadinau, nes tai bus pati didžiausia siena šitame autobusėlyje. Eis 67 cm iki čia vat pločio ir 1,70 m maždaug iki čia vat aukščio. Nedarau viršuj uždaromos, vien dėl tos priežasties, kad į galą patektų daugiau šviesos, to pačiu ir oras vaikščiotų po visą busą bendrai. Tiesiog taip ir bus, bet to paprasčiau netgi padaryti. Nereikės pjauti tiksliai pagal stogo išpjovimus. Visa sunkiausia užduotis atitaikyti būtent šitą vat sienos išlinkimą. Gamybai naudosim didįjį tuopos fanieros lakštą. Truputį pasidarbavom ir sienelė jau gatava. Daugiausia darbo yra va šituos, va tiksliai viską atitaikyt. Čia va viską ir panašiai. Toks dabar maždaug vaizdas. Sienelė reikia pritvirtinti prie lovos. Čia pritvirtinsim prie kojos ir apačio. Prieš tai visą šoną reikės ištepti hermetiniais klyjais. Senelė pritvirtinta, prisukta su medvaržiais ir apatinė dalis sutepta hermetiku. Kol kas viršutinės dalies dar su hermetiku nesutepiau, nes ji yra šiek tiek tokia laisvoka ir vaikščiojanti. Čia reikės daryti tokius papildomus pagaliukus, kuriais bus galima viršutinę dalį prisukti prie sienos, kad ji nejudėtų, o tada jau sutepsim ir su hermetiku. Tai dabar išsimatuoju čiužinį susidėjau, nusipjausim kiek reikia galus, svarbiausia ten tą čiužinį ir išsimatuoti ir tiksliai nupjauti ten viską palei duris. Mažasis čiužinukas įtalpintas. Čia šiek tiek pripjovau vieną galą. Tas galas gamykliškai visai gražiai tilpa. Dabar bus daugiau darbelio su šito didžiuoju čiužiniu, kad apipjauti visus gražiai lygiai kraštus, palei duris ir palei lovos formą. Bet su šito didžiuoju čiužiniu darbelio daugiau bus ne tik man, bet ir siuvėjai, nes reikės gražiai apsiūti visus kraštus. Eik tu savo, hebrytė, kaip gerai ant šitų šižinių, žinokit, jie tokie aukšti, minkšti, nice, ir čia tiek vietos daug, va. Tiesiai guliu visas kojas, galva, tai čia dar su kepurė, nu dar žodžiu netoli stiklo. Nerealiai, bet kaip fainai ant šitų šižinių, žinokit, wow. Toks superinis iš tikrųjų momentas, už langų saulytė šviečia, popiečio metas gal jau. Ankstyvas vakaras, galima sakyti. Tiesiog taip fainai tokiais momentais laiką pagulėti yra. Gal nors prikabinamam namuke ar kemperyje. Būti viduje, paskui dar išeiti vėl lauką. Na, gal pats darbas kartais ir pabosta, bet rezultatas yra nerealus dalykas. Ponios vakaro atėjo, kadangi rytoj važiuoju pas siuvėją, tai viską pasiruošiau, susidėjau baldelius visom medžiagom. Čia dar papildomos medžiagos, čia yra lipučkės, kurias reikės prisiūti šitos dalies kitoje pusėje, kad su lipučkėm galėtų prisilipdyti prie senelės. Nu ir žinoma, šitie du čiužiniai. Viskas išpjauta, procesas dabar laukia susitikimo su siuvėja. Šiam vakarui, kol dar nesutemo, tai truputėlį pasibraižiau čia vat ir pabandysiu išpjauti kriauklytį. Vieta. Šita dalis irgi po truputėlį bus paruošta, beliks apklijuoti arba nudažyti ir dar būtinai reikės šiandien tiek stalviršį, tiek šitą senelę su impregnantu nusitepti. Kriauklytė jau savo vietoje, dabar dar kranelį reikia čia įmontuoti. Virtuvinis bus visiškai standartas, kriauklytė. Ir per vidurį kranelis.
Darbiškį pasikrapščiau ir jau turim kriauklę su kraneliu. Water and power. He's chief engineer. Tas kranelis beje yra dar iš mano prikabinamo namuko. Ten prieš parduodant tiesiog pakeičiau, kad veiktų nuo įjungimo. Čia sugedo tas įjungimo mechanizmas, tai aš jį pasidariau nuo atskiro jungiklio, kas man visiškai netrukdo. Tai dėl to jį čia ir pasilieku, ir jis beje buvo ir Ispanijoje, ir keliavo su namuku, ir dabar bus šitame kemperyje. Liko paskutinis darbas nutepti pirmųjų impregnanto sluoksnių tiek stalviršį, tiek už manęs esančią senelę. Privariau daug impregnantą, šiek tiek patamsėjo abidvi plokštės. Aišku, ir lauke jau šiek tiek patamsėjo. Bet kol dar šviesų galima dirbti. Belieka biškai prasivalyti busą ir laukti rytojaus ryto. Susidėti visą tai, ką šiandien impregnavau ir važiuosiu pas siuvėją. Jai palikti visus šitos čiužinius ir kad jį viską galėtų gražiai susiūti.